keičiame šiam varikliukui vožtų gumeles. Čia biški komplikuotesnis reikalas negu šiaip kokiam paprastam varikliui arba kad ir senesniam V8, nes čia yra vevotronikas tas, kas biški čia linksmumo prideda, galima taip sakyti, kadangi, žodžiu, daugiau visko yra niuansų visokių ir taip toliau. Priėjimas irgi nestebuklingas, plus dar dujos, kaip visada, irgi to priėjimo gerumo tikrai nepadaro, kaip pat šlangus besimaišančius. Na, bet žodžiu, šiaip netaip, čia prieinam viską, atrodo. Na ir dabar čia tokių kelis niuansus reikia žinoti, keičiant vožtų gumeles, neimant galvutės. Tai, nu, čia žodžiu, šiuo atveju dar grandinę pasikabinau šitaip ant laido, kad įtempta būtų pastovi, kadangi mums reiks veleną sukinėti, kad kiekvieną cilindrą pasikeltą aukštyn, kurio gumelės keisim. Ir čia žodžiu, kai taip įtemptą sukam ir grandinė neužkris vieną ant kitos, nieko nesulaužys, kadangi visada yra toks lengvas įtempimas ir kai sukam variklį, čia taip saunai prasisuka. Tai žodžiu, vienas dalykas šitą pasidarėm. Tas dalykas, kodėl reikia į viršų pasikelti, už tai, kad į viršų, kai stūmoklis pakyla ir mes, kai voštų gumelės keisim, tai reiks kiekvieną voštuvą išsukarinti ir paskui gumelę pakeitus vėl įsukarinti. Tai mes pakeliam stūmoklį iki pat viršaus, kad voštuvas, kai mes jį išsukarinsim, neįkristų į vidų. Tai va dėl to ir ką, tada išsukarinsim, pakeičiam gumelę. Ir vėl susukarinam, taip kiekvieną po vieną smagiai varysim čia, linksminsimės. Kadangi čia yra dvi atskiros grandinės kiekvienai galvai, tai pirmiau pasidarom vieną pusę, surinksim, tada kitą pusę darysim. Pirmąjį išsukarinom, jau išėmėm gumelę ir ką galime matyti, kad yra biškiai skirtumėlis tarp naujos ir senos. Ta skylė yra didelį, nu, taip sakant, voštuvo dydžio tokia, bet jinai nesugeba jau susitraukti šitą gumelį, nu, nes jinai sukietėjus yra tiesiog ta guma. Nu, čia net ne guma, čia toks specialus žodžiu ir reikalas, tai vienas žodžiu, keičiam ir viskas. Nes, nu, problema kame tai, kad 1000 km pusė litro atrodo tepalus eina. Kadangi šitie varikliai gan karštai dirbantys yra, tai tos gumelis sukepa, nu, taip sakant, tą savybę praranda savo žymiai greičiau nei paprastų senesnių variklių, gal taip reiktų sakyti. Tai, vat, nu, bet šiaip nesvarbu, bet kokiam varikliui laikas ateina, tom gumelėms sukėtėja, pradeda tepalus valgyti variklis. Tai aišku, čia yra tik tai vienas variantas, dėl ko gali deginti tepalus, bet jisai yra gan dažnas. Dar įdomus dalykėlis, viena žvakė yra kitokia įdėta, dviejų kontaktų, nu, pirma, kita visai žodžiu. Tai spėjų variantas buvo toksai, kad biški nepatogu buvo pakeisti ir nepakeitė vienos. Įdomu dar kaip anojkusiai bus, nes nu čia jo prieimai, tai tikrai ne kažką. Dabar kai nuardyta, tai čia labai faina jas pakeisti, aš jas ir pakeisiu. Nu, žodžiu, bet kokiu atveju būčiau keitęs, bet dabar patogiausia. O kai bus sudėta, ta prasme jau, kai voštų dangtelį uždėti, tai ten labai sudėtinga iš tikrųjų, netgi tuos uždegimo rytes net sudėtinga išimti. Štai pakeitėm jau vienos pusės gumeles. Sudėjom viską degimą, sustatėm, atrodo viskas tvarkingai pavyko, tai aš labai savim didžiuojusi, nes čia tikrai buvo ką veikti, taip sakant, čia kai viskas taip šonu pavirtę prieimai nestebuklingi, bet iš tikrųjų galiu iš kitos pusės pasakyti, kad yra labai sklandžiai praėjau, galvojau, kad bus labiau užsiknisimo čia. Nu, ta prasme, tada, kai išardžiau ir pamačiau, galvojau, kad bus daugiau signisimų. Bet pavyko labai neblogai išsispręsti, baisiausiai buvo tie patys galiniai, nes ten prie įmonė, kaip užspaus normaliai. Bet žodžiu, nu, išsisprendėm, sugalvojom, išmastėm ir labai tvarkingai viskas pavyko. Tai kadangi dar biškį trūksta kelių tarpinėlių užkrastos, čia tokia vat po šitų dedasi šliaužikų viršutinių, tai dabar čia įmetėm tik tai, kad degimą sustatyti viską, paskui vėl išimsim, pakeisim tą tarpinėlę ir surinksim pilnai. Tai dabar tik taip sustatėm, kad, nu, kad kitą pusę galėčiau daryti ir čia nieks nepabėgtų, žodžiu, viskas tvarkingai būtų. Tai dabar čia tiek surenkam, kiek galim, tai ir tada prie naus pusės eisim. Dar vienas niuansas toksai, kur iš pradžių gali atrodyti labai baisus dalykas, pavyzdžiui, šito priekinio dangtelio tarpinę pakeisti. Anos pusės tai turėtų viskas ten paprasta būtų ši čia. Tai vat yra vienas varžtas, kuris yra pasislėpęs grinai vat už šito kronšteino, generatoriaus kronšteino, kuris prisisuka prie bloko. Tai taip pažiūrėjus, atrodo, kad reikia tą kronšteiną nuimti, kad jį nuimti, reikia generatorių išimti, paskui vienas žino ką dar ten žodžiu.
O pasirodo, yra biškiai viskas paprasčiau. Tai atsukam generatoriaus du varžtus, čia kur laikosi jisai, tai vienas varžtas ir antras apatinis. Generatorius nusimeta į šoną, žodžiu. Ir tada gaunasi, kad čia vat prieina mes tą varžčiuką apatinį atsukti. Labai smagiai ten viskas prisieina. Tai va tas kampinis. Turim čia tokią vis dažnėjančią problemėlę 3 litrų dyzelių, nu tiesiog šlanga ateina laikas, jinai sutrūkinėja kažkaip ir plyšta. Jaguaro XJ8 nuplyšę traverso pagalvės, kai nuplyšta labai pradeda baisiai variklis vartytis, kai stabdai. Tiksliau sakant, variklis neria žemyn kokią 20 cm. Skaitosi, atvažiavau į Lidlą bandelių nusipirkti. Tai pačiai Audi keičiam vožtuvų gumeles ir šiaip koks įdomus dalykas šito variklio sprendimas. Tai 5 vožtuvai vienam cilindre, 2 išmetimo ir 3 įsiurbimo, kaip galim matyti iš tų kompensatorių kaušelių. Čia netgi ir parašyta ant variklio 5 vožtuvai turbo. Keičiame atrim šeštoj baltijos rem blokus galinio. Taip pat dažna problema reduktoriaus LM blokas, būtent tas, toj pusėje, kur yra vienas, tai šiuo atveju priekinis, pavyzdžiui, KM6 gale yra vienas, tai tas galinis tada suplyšta, o priekiniai gerai, kur du yra. Štai ir visi perpresuoti naujai. Tvarkome trim devinto, visą galinę važiuoklę, viršutiniai šakės, priekinis galinis, balgios LM blokai, rankinio trosai, rankinio kaladėlis, visoks velnės, ką reikia tvarkyti. Viskas surinkta, kraunam atgal.